nuo 2017 Šiaulių regione vadovaujantis Lietuvos Respublikos aplinkos ministro įsakymu keičiasi atliekų pristatymo į didelių gabaritų atliekų surinkimo aikšteles taisyklės. Jau pusmetį atvežus atliekas į tokias aikšteles privaloma užpildyti atliekų priėmimo deklaraciją, kurioje reikia nurodyti asmens gimimo metus, gyvenamosios vietos adresą ir telefono numerį. Nuo sausio pirmosios deklaracijoje atsiras dar vienas skiltis, kurioje bus privaloma nurodyti ir gyventojo kodą. Tai yra paso arba asmens tapatybės kortelės numerį. Atliekų tvarkymo specialistai sako, kad didelių gabaritų atliekų surinkimo tvarka griežtinama nebereikalo. Taip siekiama užtikrinti skaidrę atliekų sutvarkymo apskaitą ir išvengti nelegalaus atliekų atsikratymo. Juolab, kad vienas gyventojas per metus nemokamai gali pristatyti griežtai ribotą kiekį atliekų. Iki 200 kg stambių buities apyvokos daiktų, nedaugiau kaip 4 automobilio padangas, iki 640 kg buitinio remonto ar smulkių statybos darbų atliekų, iki 330 kg medienos atliekų. Iki šiol jau pusmetis, kaip Šiaulių regiono didelio gabarito atliekų priėmimo aikštelėse buvo vykdoma tokia tvarka, kad gyventojas atvežęs didelio gabarito atliekas turi užpildyti atliekų priėmimo deklaraciją, kurioje turi nurodyti adresą, asmens vardą, pavardę, telefono numerį, kad tiesiog galėtumėm asmenį, kuris atvežė atliekas, įvesti į sistemą. Ir nuo kitų metų atsiranda naujovė, kurią patvirtina aplinkos ministro įsakymu, kad turi būti nurodomas ir asmens dokumento numeris. Griežtinama tvarka, todėl kad būtų skaidri atliekų apskaita ir būtų vykdoma kontrolė. Nes, kaip žinia, į didelio gabarito atliekų surinkimo aikšteles gyventojai gali nemokamai pristatyti tik tam tikrą kiekį atliekų. Ir jeigu yra viršijamos normos, tai realiai už perteklių atliekų reikėtų jau mokėti. Ir aiški atliekų priėmimo apskaita leidžia ir tiksliai nustatyti, koks atliekų kiekis yra atvežamas, kokios atliekos ir kiek būtent tas gyventojas atvežė. Tai galima sakyti, kad yra kaip ir sistemos skaidrumas. Ir tuo labiau kaip prevencinė priemonė, siekiant išvengti nelegalaus atliekų pašalinimo ir kažkiek tais drausminti pačius gyventojus. Atliekų tvarkymo specialistai sako, kad gyventojai jau apsiprato su tuo, jog atvežę savo atliekas į didelių gabaritų atliekų surinkimo aikšteles turi pildyti deklaraciją. Tad nuo sausio pirmosios įsigaliosiantis naujasis reikalavimas problemų neturėtų sukelti. Reikės tik nepamiršti pasiimti su savimi asmens dokumentą. Tiesa, specialistai neslepia, kad prieš pusmetį sugriežtinus didelių gabaritų atliekų priėmimo tvarką, iš kai kurių gyventojų sulaukta ir nepasitenkinimo. Tik aišku, įvedus naujovę, kaip sakiau, jau pusmetis iš gyventojų yra prašoma užpildyti deklaracijas, tai pradžioje būdavo tokių konfliktinių situacijų, kad žmogus tiesiog jisai nenorėdavo užpildyti. Tai tada kyla klausimas, o kodėl tu nenori užpildyti. Jeigu tu atveži savo atliekas ir tinkamą kiekį, ir tinkamas atliekas, jis tinkamai išrušiuotas, tai žmogui turėtų nekilti jokių abejonių, kad aš kažką netai padariau. Vis dėlto specialistai pastebi, kad gyventojai tampa sąmoningesni. Pasitaiko vis mažiau atvejų, kai nereikalinga sofa ar kita stambia gabaritė atlieka išmetama tiesiog prie daugiabučio kieme stovinčių mišriųjų komunalinių atliekų konteinerių. Na, pirmiausia, gyventojas turėtų suprasti, kad jis mokėdamas mokestį už atliekų tvarkymą, jisai turi teisę pasinaudoti ir jam suteiktomis paslaugomis. Tai viena iš tų paslaugų, kuriais gali naudotis, tai yra aikštelės, kuris gali atsakingai pirmiausia ir tvarkingai atsikratyti savo atliekomis. Tai pirmiausia yra, galime sakyti, pačio gyventojų sąmoningumas. Ar jisai yra pakankamai sąmoningas ir supranta, kad jo atlieka, jinai niekur nedings ir jinai turėtų būti tvarkingai sutvarkyta. Ir galime sakyti, kad per kelių metų patirtį gyventojai iš tikrųjų yra sąmoningesni. Nes tikrai ženkliai mažiau atvejų užfiksuota, kad gyventojai prie konteinerių krautų didelio gabarito atliekas. Tokių atvejų ženkliai mažėja ir manome, kad gyventojai jie vis dėlto naudojasi aikštelėmis. Tuo labiau, kad kasmet aikštelėse surinkamų atliekų kiekis didėja ir gyventojai jomis naudojasi ir pakankamai yra jau įpratę, susipažinę su tvarka. Ir galime sakyti, kad tai yra kaip ir reikalinga priemonė gyventojams. Ir, o tie, kurie dar nesinaudojo, tai visada jie gali rasti informaciją mūsų svetainėje ir taip pat savivaldybių puslapiuose, kokias atliekas galima atvežti, kokiu laiku.
ir visada bus suteiktos sąlygos tinkamai atsikratyti savo atliekomis. Tie, kam dar neteko naudotis didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelėmis, turėtų žinoti svarbiausias atliekų priėmimo taisyklės. Iš šias aikštelės gyventojai atveža atliekas savo transportu. Jos turi būti supakuotos taip, kad aikštelės darbuotojas galėtų vizualiai nustatyti atliekų rūšį. Atliekų svoris arba tūris gali būti nustatomas vizualiai pagal vizualaus svorio nustatymo metodiką arba jos yra sveriamos. Nustatytas atliekų kiekis užregistruojamas atliekų susidarimo apskaitos žurnale. Atliekas pristatė asmuo užpildo atliekų priėmimo deklaraciją. Aikštelės darbuotojas nurodo, į kuriuos konteinerius išrūšiuoti nepavojingas atliekas. Į didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelės gyventojai gali pristatyti ir buityje susidarančias pavojingas atliekas, pavyzdžiui, baterijas, akumuliatorius, dienos šviesos lempas, pavojingomis medžiagomis užterštą tarą. Tokios atliekos priimamos supakuotos į santarias pakuotės. Pristatant pavojingas atliekas, privaloma nurodyti jų kilmę ir rūšį. Aikštelės darbuotojas išrūšiuoja pavojingas atliekas ir paskirsto pavojingų atliekų punkte. 2016-aisiais iš šias aikštelės buvo pristatyta beveik 14 tūkstančių tonų atliekų. Iš jų daugiau kaip 3 tūkstančius tonų sudarė didelių gabaritų atliekos.